Sveikinu atvykus ir anksčiau jau esu nemažai kalbėjęs apie tai, kaip tavo gyvenimo patirtį didžiąją dalimą apsprendžia tavo įsitikinimai. Ir dabar noriu išsiplėsti ties tų įsitikinimų, ties tų tikėjimų sistemų rūšimis. Ir yra dvi pagrindinės rūšis, du pagrindiniai sistemų tipai, kurie apsprendžia tavo patirties krypti, tavo patirties kokybę. Juos galima skirstyti negatyvų ir pozityvų. Į susispaudimą ir išsiplėtimą. Į savęs. Nuo savęs slėpimą ir ribojimąsi. Ir į augimą, atsiverimą vis daugiau ir daugiau tam, kas esi. Be abejo, kiekvienoje iš šių sistemų taip pat egzistuoja ir išsiplėtimas, ir susitraukimas, nes viskas vis tiek yra viena ir viskas yra persipinę. Tik tiek, kad tas kvėpavimas jau skirtingai veiks vienoje ar kitoje sistemoje. Tai reiškia, negatyvio tikėjimo sistemai, bet koks išsiplėtimas bus vis tiek orientuojamas į susitraukimą. Tai reiškia, kad kiekviena iš šių sistemų turi palaikyti save. Tai reiškia, jeigu aš turiu kažkokių problemų, tam, kad aš turėčiau tas problemas, aš turiu visą laiką savo prisikurti vis dar ir dar daugiau problemų. Jeigu aš noriu išlikti apsiribojęs, išlikti savo saugumo iliuzijoje, tai aš pastoviai turiu savo kurtis vis naujas ir naujas ribas, nes kitaip aš ištrūksiu. Tad negatyvi tikėjimo sistema yra paremta iš esmės ant atskirumo iliuzijos, kad tu esi atskiras ir tada išgyvenimo režimas. Jok nėra pasirinkimo ir viskas orientuojama į išgyvenimą. Ir ši sistema yra daug sudėtingesnė. Šiai sistemai reikia pastoviai pateisinimų, priežasčių, racionalizavimų ir taip toliau ir taip toliau. Tuo tarpu pozityvi tikėjimo sistema yra daug paprastesnė. Jinai paremta pasirinkimo laisvė. Kad tu gali rinktis ir būti įkvėptas. Ir tuomet augti. Ir viskas. Labai paprasta. Tiesiog rinkiesi išreikšti daugiau savęs. Ir tam nereikia jokių papildomų priežasčių ar racionalizavimų. Tiesiog leidimas sau būti daugiau savimi. Ir su kiekvienu tokiu leidimu tu gauni vis daugiau įkvėpimo ir vis daugiau jėgų augti. Ir šitaip pozityvi tikėjimo sistema palaiko save. Kiekvienas susitraukimas tuomet pasitarnauja tam pačiam augimui, kaip kūrybingas iššūkis, kaip tavo dėmesio nukreipimas visi netikėtą kryptį, tam, kad galėtum vis geriau ir geriau pažinti save ir šitaip plėsti save. Visas tas ribas išnaudoti kaip kūrybinį konstruktą, kaip kūrybinės detalės savo esybės auginimui. Tuo tarpu negatyvioji tikėjimo sistemai visas detalės tu naudosi tam, kad apsistatyti nuo viso to, kas esi ir nuo viso pasaulio, kad pasistatyti savo kalėjimą. Ir kalėjime dar vieną kalėjimą, ir tame kalėjime dar vieną kalėjimą, ir taip toliau, ir taip toliau. Tad atkreipk dėmesį, kokias tikėjimo sistemas tu palaikai. Ir tada rinkis. Ir tai apsprendžia
tolimesnius įvykius tavo gyvenime. Kaip sakoma, tu visą laiką gali atsirasti netinkamoje vietoje, netinkamu laiku, su netinkamai žmonėm ir patirti nemalonius dalykus. Lygiai taip pat tu gali atsirasti tinkamoje vietoje, tinkamu laiku, su tinkamai žmonėm ir patirti malonius dalykus. Tad atpažink, kad visus šituos sinchroniškumus tavo gyvenime iš esmės apsprendžia tavo įsitikinimą. Nes visa šita realybė yra tik tais tavo veidrodis. Tavo santykis su savim tada atsispindi santykyje su viskuo. Nes tame viskame nėra jokių išankstinių reikšmių, tai tiesiog veidrodis. Ir jis atspindi tik tais tai, ką tu iškeli. Ir jeigu tu turi tam tikrus įsitikinimus, pavyzdžiui, jeigu tu turi negatyvų įsitikinimą, tuomet tu negatyviai reaguoji. Ir negatyvi reakcija tau ir sukelia tą negatyvų efektą ir pritraukia visus tos įvykius, kurie rezonuoja panašiame vibraciniam lygyje. O jeigu tu eini iš pozityvios sistemos, ir bėda, pamiršau paminėti, jog pozityvi sistema remiasi žinojimu, jog viskas yra jungtyje, jog nėra jokio atskirumo, yra tik tais sąlyginis, jog visos ribos iš esmės yra tik sąlyginis, tam, kad tu galėtum išreikšti save. Ir kada tu eini su tokiu žinojimu, tada į visus įvykius, net jeigu jie iš pradžio atrodo negatyvus, tu nereaguoji, bet atsakai pozityviai. Ir tai vienaip ar kitaip tau sukelia pozityvų efektą. Man pavyzdžiui dabar stebėti šitą pasaulį yra didelė komedija. Kaip anksčiau, vėlgi su draugu kalbėjom, kai anksčiau reikėdavo žiūrėti kažkas specialias komedijas, dabar užtenka tiesiog įsijungti televizorių. Tai iš tikrųjų yra atraktyvi planeta, kurioje gali pamatyti daug tragikomiškų scenarijų. Ir be abejo, tu visą laiką taip pat nori juose ir sudalyvauti, pažaisti ir padėti toms būtybėms vėlgi pamatyti daugiau savęs. Nes jeigu tu į negatyvą neatsakai negatyvų, tuomet tas negatyvas grįžta sintėjui ir tada sintėjas tampa sąmoningas, labiau sąmoningas savyje. Čia yra kaip ir su Buda ta istorija, kada vienas brahmanas jį norėjo nudaužti, nes labai visi jam pavydėjo, kad visi renkasi aplink jį. Ir jisai visaip kaip bandė užgaulioti tą Gautamą Budą. Ir viso to pokalbio pabaigoje Buda jo paklausė, o tu gauni dovanų iš savo artimųjų mokinių? Ir jis sako, taip, o kas tau darbo? Sako, žinai, kas būna, kuomet tu tos dovanos nepriėmi? Kur jinai grįžta? Tai lygiai tas pats yra ir su visais tais užgauliojimais. Kuomet tu šitos dovanos nepriėmi, ta dovana grįžta siuntėjui. Ir tada tas siuntėjas gali susivokti, kad tai yra jo santykis su savim, kurį jis tiesiog nesąmoningai projektuoja ant kitų tam, kad jaustis lengviau. Tačiau tas pasijautimas lengviau yra labai laikinas, nes santykis yra tavyje ir tu pastoviai tai kartosi tol, kol nesusivoksi ir nesustosi. Dar vienas svarbus dalykas, kurį reikia paminėti, jog negatyvas tikėjimo sistemas didžiąją dalim veikia nesąmoningai. Nes vos tik tai tu susivoki šitose įsitikinimuose,
jie praranda prasmę. Tu supranti, kad tau tiesiog nėra to, ko palaikyti tokius įsitikinimus. Ir šių sistemų darbas yra daryti viską, kad tu tik tai nesuvoktum tų šakninių nuostatų, ant kurių laikosi visi tie negatyvus įsitikinimai. Ir aš kaip ir minėjau, šakninė nuostata yra atskirumo iliuzija. Kad tu esi atskiras. Ir aš jau ankstesniuose įrašuose esu išaiškinęs, kad tai iš tiesų yra tik tais iliuzija. Ir tu niekada negali būti atskiras, nes yra tik tais tas, kas yra. Tai yra visur. Bet kokia riba visą laiką yra jungtis. Ir tu visą laiką, kad ir kur bebūtum, iš esmės esi toje visuotinėje pilnatvėje. Tik tais pat ir ją vis iš skirtingų perspektyvų. Ir kuomet tu ateini iki šito suvokimo, kada tu vis labiau ir labiau leidi sau prisiminti šitą žinojimą, kada tu savo gyvenime susikuri vis daugiau, ir labai svarbu savo gyvenime susikurti kuo daugiau priminimų, kurie tau primena šitą būseną, ir ant šitos būsenos tada statai visą savo pagrindą ir visą savo elgseną. Ir tai transformuoja visą tavo patiriamą realybę. Nesvarbu, kas vis dar iš inercijos vyksta išorėje, tai iš esmės nekeičia tavo realybės. Tavo realybė keičia, kaip tu į tai atsakai. Ir kuomet tu į tam tikrą inerciją, į tam tikrą reiškinį atsakai kitaip, tai ir leidžia tau suvokti, kad tu pasikeiti. Ir kada tu suvoki, kad tu pasikeiti, tu greitai atpažinsi, kad keičiasi ir tave supanti aplinka, nes tai vėlgi yra tik tais veidrodis. Tai yra tik tais tavo tolimesnis atspindys. Bet šaltinis esi tu. Ir taip pat norėčiau dar pasidalinti tokią patirtim, neseniai buvau miške ir aš turėjau tokią problemą, kad aš labai nevirškinu šalčio. Ir aš pastoviai vis laik prisirengdavau daug drabužių, nes manydavau, kad sušalsiu. Ir tada tame miške aš specialiai buvau su kuo mažiau drabužių ir buvo rytas ir buvo iš tikrųjų vėsoka, bet aš pasirinkau perlipti per šitą iliuziją, per šitą barjerą, nes tai vėlgi yra tik tais įsitikinimas. Ir aš tada atsisėdau prie medžių ir kaip ir prašiau jų pagalbos, stebėjau juos, jie pradėjo mane hipnotizuoti ir aš pasibėjau, kad jie man visiškai neteikia tos šilumos, tačiau jie man kažkaip leido atkreipti dėmesį į šilumą, kurią aš turiu viduje. Jie man leido stipriau pajausti šilumą, kuris sklinda iš manęs. Ir tame slypėjo visa pamoka, kad tu turi fokusuotis ne į tai, kad tave šaldo iš išorės, o tai, kad tu šildai iš vidaus. Ir kada aš pradėjau tą jausmą auginti, įsijausti tą savo vidinę šilumą ir ją spinduliuoti, tuomet visa ta šiluma pradėjo atsispindėti iš medžių, iš gamtos. Ir gamta vėlgi, būdama savimi, parodė, jog išorinė tikrovė yra tik tais veidrodis. Ir ką tu spinduliuoji, tas veidrodis tau atspindi. Ir tada aš pradėjau jausti iš tų medžių begalinę šilumą, kad iš tiesų yra elektriniai transformatoriai, per kuriuos pastoviai teka energija. Ir ta energija yra vientisa, kad tu esi apjungtas ir viskas cirkuliuoja. Bet vėlgi, kad pasijungti tokią patirtį, tu pirmą turi pakeisti požiūrį į save,
požiūrį savyje. Tau rinktis. Ir pasirinkimo laisvė jau yra pozityvi tikėjimo sistema.